Labas, aš Agota ir šiandien kalbinsiu Gabrielių. Labas, Agota. Labas. Malonu. Norėjau paklausti, kodėl jūs toks aukštas? Mane turbūt mama labai gerai maitino ir gerą pieną davė nuo pat mažų dienų ir dėl to toks didelis užaugau. Kaip sužinoti, kad aš užaugau? Kaip sužinoti, ar tu užaugai? Nu, čia geras klausimas labai. Aš pats dar nežinau, ar pats užaugau, tai tokio klausimo sunku atsakyti, bet jau sužinosiu, kai didelė būsi ir pati suprasi. O kodėl saulė rytais pateka? Saulė pateka, nes mums sunku gyventi be saulės. Duoda mums energijos, duoda vitaminų visokių gerų ir mums sukelia šypseną. Nevėžio komandos stiprybė, gynyba ar greitasis puolimas? Manau, mes stiprus ir ten, ir ten. Gynyboje labiau nuo tavęs priklauso viskas, negu greitam puolime. Greitam puolime jau labiau fizinį sugebėjimų reikia. O gynyboje jau gali viską iškovoti. Ačiū. Nėra už ką, ačiū už klausimus. Prašau.